Labas rytas visiems, pabudome ir kelkimės. Šiandien yra sekmadienis, labai labai graži diena. Aš klausykit, sakau, čia mums turbūt Lietuva apdovanoja tokiu geru oru, kad mes sugrįžome gyventi į Lietuvą. Nes visas dienas po grįžimo oras toks geras, kasdieną saulutė šviečia. Tik tai tiek, kad šiandien kažkaip šalta buvo. Atsikėliau ryte, žiūriu, netgi toksai kaip ledukas užsidėjęs ant žolės. Tai va, bet planas šiandien toks, kad aš šiandien važiuosiu į Kauną aplankyti savo mamos ir močiutės. Ir aš galvoju, kad aš turbūt Kaune jau niekad nesu iš tikrųjų anksčiau filmavus, bet vien dėl to, kad mes kaip prieš tai buvom Lietuvoje, tai būdavo dažniausiai, kad pas mane atvažiuoja šeima mūsų lankyti, ne jau kad aš važiuoju į Kauną. Tai aš pagalvojau tą progą, kadangi šiandien vis tiek važiuoju, tai reikia jums pafilmuoti, galbūt bus kažkas tais įdomaus. Ir aš šiandien, žinokit, stengsiuosi telefonu kuo įmanoma taip stabiliau laikyti, kad jums nebūtų to tokio kaip ir drebėjimo, kai buvo praeitam filmuke, nes aš žinokit labai pergyvenu, nes kaip sakiau, aš mokinuosi, tai aš manau, kad su kiekvienu video, tai po žingsnelį, mano filmukai kaip ir gerės, nes kokybė yra gera, bet man dabar reikia išmokti su šitu telefonu filmuoti, kad mano filmukai atrodytų super geri. Tai va, o dabar bėgo aš jums įkelsiu filmuką ir reikia bėgti ruoštis. Va, suruoštos visos lauktuvės pas mano mamą, pasižiūrėkit daug visokiausių maišelių ir kažkas yra gražaus ir kažkas yra skanaus. Tai vat viską nuvešiu dovanų dabar. Mane vyrai veža į Kauną, vyro draugas sumastė, kad jisai gali mane nuvežti, tai sakė, ir vyras palaikys kompaniją, tai man labai gerai nereikės nei su autobusu, nei su traukiniu važiuoti. O mes jau pakeliu į Kauną, iš tikrųjų nėra labai toli ir kai sekmadienis nėra mašinų, tai man atrodo, kad mes čia valandą daugiausiai užtruksim. Kadangi manęs Instagrame klausėt apie kates ir taip pat YouTube'ai, tai vis tiek, kol aš jau važiuom, galvoju, papasakosiu, kaip jom praėjo skrydis. Tai pats skrydis, man atrodo, kad jom buvo baisu, mes o kai aerouoste laukiam, tai vargšės katės taip kampe įlindė, tokios užsidepresavusios, liūdnos, atrodo, kad čia pasaulio pabaiga. Tai aš labai žinokit, pergyvenau dėl mikro, nes katytė įpratusi, jinai keliauti, mini irgi jau skrido, o mikro, tai pirmą kartą buvo kažkokia kelionė, tai aš taip žinokit, bijojau ir galvoju, blin, jisai numirs. Ir įsivaizduokit, mes jau kai skridom į Varšuvą, atvežė tą dėžę ir mano vyras sako, eik pasižiūrėk, ar mikro kvepuoja. Einas savo kaip išsigandau, galvau, tikrai žinokit, kad katinukas numirė. Tikrai galvau, nu viskas, galo praradom. O pasirodo, kad mikro jisai visą laiką labai giliai miega. Ten tu į ko pakelisi, tai užtrunka, tai aš atėjau, tai pakračiau truputėlį tą dėžę, tai žiūriu atsimerkę. Tai galvau, ačiū Dievui, ką tada išgyveno, tai viskas gerai. Tai va, tai paskui, kai grįžom į namą, tai pirmą dieną, aišku, ten visos katytės vaikščio aplinkų, nelabai susigaudė, bet paskui žiūriu antrą dieną, mini ir katytė, jau viskas jom gerai, vaikšto aplinko, apsižiūrėjo, tvarkojo, o mikro kažkaip, žinokit, jam sunkiai buvo, jisai gal geras dvi dienas vakare verkdavo, bet taip gailiai, gailiai, atsimenu, pirmą rytą aš prabudau nuo jo verkimas, taip gailiai verkė ir galvoju, kas čia atsitiko, tiesiog nutupė ir verkė, tai matyt, jam labai tie pokyčiai sunkiai buvo, bet dabar jau mes šiek tiek beveik savaitę laiko esam Lietuvoje, tai jau, man atrodo, jisai apsipratė dabar gerai, labai iš tikrųjų gera buvo idėja, aną dieną, kai mes nuvažiavom nupirkti katinų damo, kur matėt pas mane ir filmuke, Instagram'e tikrai matėt, tai žinokit labai tikrai gerai, nes katės iš karto į tą namą, tai jo atsigulti, savo ramiai tenais jos miega, niekas jų tenais nemūčina, savo, nu tiesiog jos turi tokį savo kampą, tai vat po to iš viso jos tokios ramios, primaitinau, aš jas viskas labai gerai, tai jau dabar iš tikrųjų vat po savaitės laiko praktiškai katės apsipratė, jau netgi turi tokius kaip ir kampus namuose, kur jom patinka gulėti, kur pavyzdžiui, žino, ten saulutės dienos metu būna ten saulutės guli, tai man atrodo, kad viskas gerai, bet sakyčiau, kad kelionė tai praėjo neblogai, tik turbūt, kad mikro sunkiai, tai va, bet svarbiausia viskas gerai, atkeliavo visi gyvi sveiki ir dabar visi laimingi nuo juose namuose. Sėdžiu pas mamą, valgau surelį pilną burną, šitie sureliai labai skanus, jinai sakė perka Lidlę, tai va, kam įdomu galit pasižiūrėti ir jie nėra tokie saldus, tai man patiko, pažiūrėkit kokį fainą turiu podelį gert kavytai ir valgom ispaniškus apelsinus, prabangime šis jėdim. Pas mano mamą yra labai nereali didžiulė magnetukų kolekcija, jinai kur visur važiuoja, pati parsiveža ir visi žinokit, kas keliauja, visi iš visur jai parveža, prisiunčia, tai jinai dabar žiauriai daug turi, pasižiūrėkit, iš visų galvų pasaulio gali matyti.
Matau Dublino iš Brazilijos, žiūrėkit, čia yra mano nuotrauka daryta Japonijoje. Daug, daug. Faina labai kolekcija, ne? O klausykit, jūs ką nors kolekcionuojat ar nelabai? Arba galbūt jūsų mamas irgi kažką panašaus kolekcionuoja? Man šiaip labai įdomu. Katyta, katyta. Pažiūrėkit, koksai fainas mano mamos katinas tupikėme. Vardas irgi katytė. Mes žinokit, pavogėm šitos katytės vardą ir mūsų katytę pavadinom katytę. A ne katytę? Katytė? Mes sugalvojom pasivaikščioti su mama, susikrovo savo daiktus, ką buvau pas ją palikus, vešim atgal po to. Bet aš labai norėjau pasižiūrėti rajoną, kur aš anksčiau gyvenau. Nes labai iš tikrųjų daug kas pasikeitė. Aš sakiau mamai, kad kai kurios gatvės net nepažįstamos. O čia mano mama. Visi jie žinot, aš sakiau, reikia dabar ją YouTube kanalą. Nes ar taip, sakau, visi pažįsta ir žino. O mes dabar einam iki mūsų senosios mokyklos pasižiūrėti, kaip atrodo. Nes irgi jinai dabar yra visa perdarinėjama. Tai aš jums parodysiu savo mokyklą, į kurią aš eidavau, aš mokinausi Kaune. Anksčiau tai buvo Kauno Julijanavos mokykla, o šiuo metu tai vadinasi prezidento Valdo Adamkus gimnazija perdarė. Tai va, tai aš kai mokinausi, tai mokykla buvo labai sena, paprasta, o dabar, žinokit, viską perdarinė, mes dabar va žiūrim, visi kampai yra aptverti, kiek supratau, yra statomas penktas aukštas, vienu žodžiu, visiškai kitaip atrodo, aš prieš porą metų, kai buvau viduje, tai ir kabinetai yra visi naujai perdaryti, nu to prasme, ne tik, kad rajonas nebetrodo taip, kaip aš čia anksčiau gyvenau, bet ir mokykla irgi lygiai taip pat net nepanaši, kokioj aš mokinausi. Tai va, tai kas nežinot, aš mokinausi šitoje mokykloje. Mes jau parvažiavom namo, vyrai kažką tai skanaus valgyt gamina. Baby, what are you making? What are you making? Sweet and sour pork. Ah, is this Chinese, right? Yes. Okay. Taigi mano vyras sakė, kad gamina sweet and sour kiaulieną, kinišką patiekalą. Mes dar visokius skanumynų parsivežėm iš mamos. Mums padarė vyšnio gienės, labai skanios. Ir turim visą kibiriuką medaus. Dabar galėsim kabinti šaukštais. Mama juokiasi. A ne, mama? Dabar kabinsim šaukštais medų. Maistas paruoštas. Kur maistas yra? Ryžiai. Einam ieškot, kur maistas yra. Nes sakė, kad jau viskas yra gatava. A, ir čia yra gatava, žiūrėkit. Kiaulieną. Labai skaniai atrodo. Mes visi šalkę, aš pas mamą su muštiniu prisivalgiau, bet tokiam maistui visą laiką yra vietos skrandyje. Pavalgėm vakarienę, visi atsisveikinom ir man pridėjo mama didžiausią maišą visokių labai gražių ir įdomių dovanų. Tai aš jums dabar galiu greitai parodyti viską. Čia turiu pasidėjus ant stalo. Štai čia yra viskas sudėta. Čia dar mano mama ir močiutė pridėjo visokių labai skanių saldainių. Žinot, kurie labai skanus man yra va šitie aguonos. Aš labai mėgstu. Paskui man nupirko mama tokį labai nerealų buteliuką kvepalams. Pasižiūrėkit su kokiu drugeliu, su rožė. Ir viskas atsisuka, viskas veikia. Galima į vidų prisipilti kvepalų. Ir savo tai pasipurškiai kaip kokia princesė. Tai man nerealus čia dabar pas mane puoš kambarį. O čia maiše dar yra visokių labai fainų dalykų. Nupirko man jinai kremą iš Mary Kay Satin Hands. Bent jau šita linija iš Mary Kay rankoms būdavo bent anksčiau tikrai nereali. Pasižiūrėsim kaip dabar. Manau, kad turėtų būti nepasikeitę. Aš atsimenu, kad jie turi tokį kaip šveitiklį rankoms, kuris irgi žiauriai yra geras. Gal paskui vėliau irgi reikės įsigyti. Paskui turiu labai gražių žvakučių. Man visą laiką tokias žvakutės labai gaila yra deginti. Tai aš jas dažniausiai pasidedu kažkur ten lentynus ir laikau dėl grožio. Po to labai gražus ir labai reikalingas daiktas. Tai yra planuoklis, kaip čia pavadinti. Man ypatingai Lietuvoje reikia, kadangi aš Lietuvoje visur skambinu, viską organizuoju ir taip toliau, nes mano vyras lietuviškai nekalba. Tai kur ką reikia padaryti, kur paskambinti, kur nuvažiuoti, viskas pas mane yra dažniausiai surašyta ir suruošta ten vos ne keliom savaitėm į priekį. Tai va, tai man šitas daiktas bus labai gerai ir pasižiūrėkit, žiauriai gražus, tikrai labai toksai mielas. Matot?
paskui, kas čia dar? Muiliukas yra irgi labai gražu šitas iš Oriflame'o, pasižiūrėkit. Ir vadinasi Be My Valentine. Kas čia dar yra? Taip, yra kvepalai, yra dveji kvepalai iš Avon'o, kurie man džiauriai patinka, kas mane seka, tai turbūt jau žinot apie šitus ir vienus ir kitus. Tai pirmieji yra Tomorrow, dabar jie yra užpakuoti, aš paskui galėsiu atpakuoti ir parodyti, nežinau, šiandien galbūt kitam vlogą pasižiūrėsim. Tai va šitie yra žiauriai skanus, tokie saldesni, bet man jie labai patinka ir jie labai gerai laikosi. O čia yra mano jau daug metų numylėti Little Black Dress. Ir čia yra didžiulė bonka, tai yra 100 ml, jeigu aš dabar nenusikalbu. Tai kas mane seka, tai žinot, kad aš labai mėgstu šitus kvepalus. Tokie, vat, nu, jie labai neblogai išsilaiko, labai skani kvepia, tai aš kaip sakau, tokie kaip ir kasdieniai kvepalai. Ir po to, kas čia dar, dar labai tokias fainas tapkytės turiu. Palaukit, tuoj pasižiūrėsiu, kur čia maišelėje yra. Va. Štai tokios kaip tapkytės. Žiūrėkit, kaip fainai. Man labai bus gerai miegot, nes man, žinokit, naktį visą laiką būna šalta kojoms. Nežinau, kodėl ir kojoms, ir pėdoms. Aš nelabai suprantu. Tai, kad ir namuose šilta, tai man visą laiką reikia kažkokias kojines, kažką užsidėti, kad aš nesušalčiau. Ir paskui dar paskutinis yra dar vienos kojines. Ir šitos, palaukit, jeigu neklystu, tai yra vilnonės. Štai. Ir pasižiūrėkit, kokios gražios. Tai čia jau, kai bus man labai šalta, tai tada aš galėsiu jas užsidėti. Bet pažiūrėkit, tikrai labai labai gražios. Su visokiais raštais. Tai matot, turiu visą didžiausią maišą aš dovanų. O dar einam pažiūrėsim, kokių turiu aš gerų dalykų iš Avon'o, nes paprašiau prieš kurį laiką, kad man padarytų mama užsakymą mano kelių labai mėgiamų produktų. Tai yra iš Planet Spa linijos. Tai aš tokius kelis mėgiamus užsisakiau, tai pavyzdžiui šitas yra veido neprausiklis, bet veido šveitiklis. Aš labai, tarp kitko, šitą liniją būtent su negyvosios jūros mineralais labai labai mėgstu. Paskui matau, čia man mėginukas kažkoks yra įdėtas, ane? Tai palaukite, čia dar vienas kažkoks mėginukas yra kvepalų. Toliau turėtų būti kaip ir produktai. Ai, čia man padovanojo mama tokią apyrankę. Palaukiu, truputį pasidėsiu į šoną, aš po to išsiimsiu ir jums parodysiu. Bet va, čia yra, palaukit, šveitiklis kūno. Irgi va, iš tos pačios linijos su negyvaisiais jūros mineralais. Po to, aš dar palaukit, toliau. Čia traukiam. Čia yra veido kaukė. Aš šitą kaukę visą laiką, žinokit, anksčiau pirkdavau, kodėl man dabar čia, dabar fokusuoja, gerai. Tai šitą aš anksčiau visą laiką, žinokit, pirkdavau, man labai patiko, mano odai labai labai tinka. Tai aš ir vėl užsisakiau, nes aš pasižiūrėjau internete, kad buvo to metu kažkokios ten labai didelės nuolaidos, vat būtent šitai linijai. Tai galvoju, reikia tą progą užsisakyti. Toliau šito, žinokit, dar nebandžiau. Bet va, išbandysiu ir paskui galėsiu aš jums papasakoti. Tai yra serumas, būtent skirtas kaklui ir dekolte zonai. Tai yra irgi tokios zonos, kurių negalima pamiršti. Labai dažnai būna, kad žmonės tik tai veidą prižiūri, kremų prisitepa, o kaklas lieka toksai vargšas pašonėje. Tai visą laiką, žinokit, reikia prižiūrėti. Toliau, dabar čia yra, taip, čia yra rankų ir kojų šveitiklis. Tai va, čia kaip manikiūra, pedikiūra, pavyzdžiui, namuose darysiu, tai irgi toksai va, geras dalykas. Ir paskui dar, palaukit, kas čia dar du dalykai yra, ne? Išimsiu, aš dabar net nebeatsimenu. Ai va, čia dabar bus kūno kremai. Tai va, šitas yra. Šitas vadinasi Eliminating Body Butter. Tai šito žino, kad aš dar nesu pirkus, bet šiaip iš Planet Spa, tai niekad nesu pirkus produkto, kuris man nepatiktų. Tai va, tai išbandysim, tarp kitko labai žinokit skaniai kvepia. Ir šitas kūno kremas, sviestas, tai jau yra mano 100 metų numylėtas, žinokit. Va, aš rankų krenta. Tai čia irgi yra iš su negyvosios jūros mineralais. Tuoj palauk, kad aš jums parodysiu pakuotę, išimsiu. Kad galėtumėt pasižiūrėti, nes pakuotė irgi labai faina, pasižiūrėkit. Ai, dabar jau nai nebe stiklinė, plastikinė. Kažkada, prieš kiek metų nai būdavo stiklinė, jeigu aš gerai pamenu. Nu, bet žodžiu, vienu ir kitu atveju štai kaip atrodo, va kaip tiksliai vadinasi.
Ir šitas daiktas yra nerealus, žiauriai skalsus, labai mažai reikia, labai skaniai kvepia bent man asmeniškai ir tikrai labai neblogai padrikina odą. O dabar palaukit, tuo aš atidarysiu tą dėžutę, dar parodysiu, kokią aš gražią apyrankę gavau. Va, žiūrėkit, gerai sufokusavo, kaip fainai atrodo. Pas mane telefone mano ranka atrodo labai raudona, nežinau, kaip atrodys kompiuterė, tai aš tikiuosi, kad gerai. Bet va, matot, yra tokia kaip dvigubas su užsegimu, su štai tokia širdelė su visokiais dimančiukais, blizgučiais. Irgi labai faina. O kadangi rodo, tai rodo ir viską galiausiai. Tai pas mano mama atėjo iš Pixi Beauty. Keli produktai, tokia va didžiulė dėžė, pasižiūrėkit. Ir čia yra highlighteris ir kontūravimui. Tai reikės išbandyti, bent kol kas ką kosmetikos esu bandžius, tai man asmeniškai labai patiko. Čia atėjo bronzeris, bet žinokit, labai gaila, bronzeris yra visas sudužęs, aš jį bandžiau išimti, tai tiesiog, nu, dulkės iškrito, tai sakau, tiesiog teks išmesti ir viskas, tai vat labai gaila, nu, bet ką jau padarysi, bent vienas atėjo nesudužęs. Ir atėjo žiauri nerealus dalykas, su kuriuo mano selfie bus dar geresni, pasižiūrėkit, tai yra toksai kaip klipsas, prisisegi prie telefono. Ir įsijungia. Va, vienas ryškumas, du, trys. Ta prasme, dabar aišku, per mano telefoną atrodo keistai, bet pavyzdžiui, kai aš darysiu selfius, tai iš tikrųjų turėtų žiauriai padėti, kad kokybė būtų dar geresnė. Pasižiūrėjau, kad pusė dešimt, tai reikia įtvarkytis bent virtuvę, nes pasižiūrėkit, šiuo metu yra viskas labai apkrauta, šiandien buvo išvalytos visos lentynos, viskas, tai dabar galiu aš viskas organizuoti, eisiu dar praplausiu indus, kurios parsivežiau iš savo mamos, nes pas ją buvau palikus ir man jinai didelę dalį atvežė atgal, sakė, jai nereikia, tai pasižiūrėkit dabar, kaip atrodo mano virtuvė, visur yra viskas apkrauta, visi kampai. Lėkštės reikia išsiplauti, tai dabar einu truputėlį viską pasiorganizuosiu, pasitvarkysiu. Tai ką, ties čia ir aš baigsiu savo vlogą. Kaip visada, jums ačiū labai, kad žiūrėjot. Aš pabaigsiu savo tvarkymusis rytoj. Ir pasimatysim, ko gero, kaip visada, rytojus filmuke. Kol kas pirmą savaitę, aš žiūrėkit, laikausi labai labai gerai. Tai va, taigi pasimatymo rytoj. Ate.